Labadiena, su jumis kanalas Taro akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną individuali taro kortų prognozė poniai L. Ir jūs, ponia L, norite pažiūrėti visas savo gyvenimo sritis, kaip jums viskas dėliuosis. Taigi žiūrėsim kortas nuo dabar skaičiuojant maždaug metams iki metų laikotarpio. O labiausiai jūs dominantis ir esminiai klausimai yra dėl asmeninio gyvenimo. Ar jums pavyks ateitis su nurodytų vyriškių? Toliau dėl mokslų darbe klausite, ar pavyks pabaigti. Ir klausite dėl sūnaus mokslo, ar jam tęsti mokslus, ar pradėti dirbti. Tai tuos klausimus pasigilinsim giliau, daugiau, plačiau, o po to dar pažiūrėsiu jums visas gyvenimo sferas, kad jūs matytumėte, į ką jums atkreipti dėmesį, galbūt ko pasisaugoti, kur pliusai, minusai, kur sėkmės ir nesėkmės. Pirmiausia, pagal gimimo datas ir stichijas, jūsų nurodytų vyriškių, su kuriuo užsimezgė jūsų draugystė, esate vidutinio suderinamumo, reiškia per viduriuką visai neblogai. Ir dabar aš pradėsiu žiūrėti, kokia yra situacija, nes jūs domitės jo jausmais. Ar bus santykiai toliau ir kas iš to išeis. Taigi, kokia yra situacija dabar šiuo metu, ką jis masto? Šiuo metu jis įmasto apie kažkokius tai finansinius reikalus su kitu vyriškiu. Aiškinasi vyriškus reikalus ir nelabai yra susikoncentravęs į jausmus ir jo galvoje, va taip nėra, kad meilė, moteris sėdėtų jo galvoje, ar ten jisai nuolat apie tai galvotų, ne. Pirmiausia, jisai susikoncentravęs į finansų uždirbimą. Ir dabar dėl santokos ir rimtų dalykų. Žinot, jis gali dėvėti kaukę ir truputėlį manipuliuoti. Jeigu jums jisai sudaro vaizdą, kad su juo gali būti ateitis, tai jūs klystate, nes čia yra šventikas, o čia yra velniukas. Ir suprantate, jisai tai balansuoja, tarp, kaip sako, tarp angelo ir velnio, ar ne? Manipuliacija. Ir suprantate, jeigu jisai kokiam nors užuominom frazėm savo elgesiu, nors kiek duoda jums suprasti, kad gali su juo būti rimti įsipareigojimai, tai kol kas jo galvoje iš tikrųjų tų dalykų nėra. To dalykų nėra ir neapsigaukite. Dabar jūs klausite, kaip yra su jo jausmais. Taigi, kaip yra su jo jausmais, ką jis jums jaučia. Pirmiausia, jisai jausmus turi kažkokiai tai visai kitai damai ir dar jo gyvenime yra kažkokia tai moteris. Gal tai kokia buvusioji, gal dar jis su kažko susirašinė ir palaiko ryšį. Todėl, kad korta yra ne jūsų, jūs ne tai stichijai priklausote ir jūs ne vienintelė esate moteris jo gyvenime, su kuria jis bendrauja. Taip, toliau jisai laukia. Ar jisai tos moters laukia, ar kažkokios tai situacijos laukia ir vertina. Žiūrėkite, žmogus nu toks racionalus, jau sakyčiau, netgi per daug racionalus. Kortos visur, vyriška energija, čia vėl vyriškis, o čia finansai. Jisai žiūri patogumo savo, jis žiūri finansinės situacijos, jis žiūri, kad būtų jam komfortabilu, kad jam būtų iš to naudos, kad, suprantate, žiūri praktiškų dalykų. Jam svarbiausia ne jausmai, ne emocijos, ne empatija, ne kažkoks tai gilus emocinis ten ryšys ar prisirišimas, ne ten gili meilė ir netgi ne romantika. Pas jį dominuoja žemiški praktiški dalykai. Jį domina finansai, jį domina komfortas, jį domina skanus maistas, jį domina seksualiniai santykiai.
Nu, tai, ką galima apčiuopti. O tai, kas nėra va, tokio realaus, va, tokio butaforinio, nu, kas tie jausmai, neina jų pačiupinėti. Nu ir viskas. Kol kas jo tokie dalykai nedomina, nors jausminiai srity krenta kita dama. Aš galiu čia patikrinti, kas tai yra kita dama, ar kortos dar kažką tai tokio pasakytų. Nežinau, su jie kažkas tai yra toks atstumas. Kol kas neatrodo, kad jį... Aha, konfliktai. Čia yra senos nuoskaudos. Čia yra moteris iš jo praeities, su kuria jisai bendravo, gal ir, pavyzdžiui, paskutinioji dama, kur buvo kažkas tai mėginama ilgiau ar rimčiau. Nu ir konfliktas, problemos. Du trejetukai krenta. Nu, ir aistra yra išlikus. Yra va, trauka, seksualinė trauka tai damai, bet ir senos nuoskaudos ir jie lyg per tvorą dabar bendrauja, yra problemos bendravime. Gal todėl jisai ir jūs susirado, kad ten problemos atsirado, bet dar jisai tos moters pamiršęs nėra. O jums tikrų gilių jausmų irgi dar nėra užgimę. Kokie yra jo planai dėl jūsų, jeigu jie yra? Na, pirmiausia, rodo moterį, puikią moterį. Kas ta moteris? Ar tai jūs, ar tai buvusi jo dama, ar tai dar kažkokia tai moteris, bet čia gali būti ir jo mama arba kokia nors vyresnė giminaitė, kuri jam daro įtaką. Atkreipkite dar dėmesį į jo ryšį su mama. Žinot, man tai čia iš vis jo. Žiūrėkit, netgi dar trečią eilę padėjus. Finansai, mama. Finansai ir moteris. Finansai kažkoks vyriškis ir čia saulė, aiškumas vyriška kažkokia energija, toks ego, saulė tai yra vyriška energija, žiūrėkit į mane, aš šviečiu vienas, aš vienas pats nuostabus, nes saulė yra viena, šviečia visam pasauliui, visi ją žiūri, taip pat jis toks susireikšminęs ir labiau įsigilinęs į save. Apie jausmus, apie empatiją, apie meilę, apie suvokimą, kaip bendrauti su moterimi, apie tai, kaip moteriai padėti, apie ateitį, apie pasiaukojimą šeimai, kitam žmogui, čia iš vis nėra nei kalbos. Jau toks, ar tai jam labai svarbu pinigai, dar atkreipkite dėmesį, ar ten jam, kaip ten yra su finansais. Čia gali būti du variantai, arba jis tų finansų turi ir nori dar daugiau, arba jis jų neturi ir irgi nori iš kažkur jų gauti. Aš nežinau, bet jisai, nu, jis iš vis nejausmų žmogus, jis viską žiūri praktiškai ir dar nenustepčiau, kad žiūri, kad ir moteris šalia būtų, kuri užsidirba pati, kad jam daug ant tos moters nereiktų išlaidauti. Gerai, jūsų pusę žiūriu. O jūsų galvoje iš karto yra tokios, žinot, tradicinės vertybės, kaip, pavyzdžiui, santoka, rimti įsipareigojimai. Pas jį tokių dalykų nėra, čia iš karto yra netitikimas. Jums kažkas nepatinka tose santykiuose, ar tai jisai mažai rodo dėmesio, ar tai jis jums yra neaiškus. Žodžiu, neužtikrintai jaučiatės su juo. Ir pradedate įtarinėti, kad kas žino, ar jisai rimtai nusiteikęs. Na, iš tikrųjų, tai jisai apie kažkokį gyvenimą kartu, atsakingumą, jokios čia kalbos nėra. Ir jūs netgi pykstate dėl to. Pykstate, nes jisai nesielgia taip, kaip jūs norėtumėte, nes jisai nejausmingas, nes jisai jums nieko nežada, nes jisai, na, sakykime, jums nieko neužtikrina, bet jisai, žinokite, ir nesiruošė. Jis labai praktiškai vertina moteris, nu, viską labai vertina. Per finansus ir per praktiškumą viską žiūri. Ne per jausmus ir ne per emocijas visiškai. Jūsų jausmai, nu, jūs pakibus įsižiūrėjusi, dabar tą žmogų esate ir tokiam sustabarėjime. Nei pirmin, net gal nežinote, kas čia iš to visko bus.
Nežinote, dėti pastangas, nedėti pastangas. Laikotės kol kas įsikibusi to žmogaus. Tačiau iš jūsų pačios irgi, suprantate, ne tiek meilė kažkokia čia iš jūsų pusės ar aistra būtų, bet toks, nu, labiau prisirišimas. Prisirišimas ir dabar jau toks nepasitenkinimas eina. Žinot, man įdomiausia, kad net jo labai aukšto lygio ir seksualinio susidomėjimo netgi nėra. Nu, toks, sakyčiau, žmogus galbūt norintis daug lengvai turėti, įsipareigojimų jokių neprisijimti ir labai daug prakaitų neišlėti niekur, jokioj sferoj. Toliau, jums ką daryti dėl to žmogaus? Rodo, bendrauti galima, bet daryti nieko nereikia. Planuoti galima, bet daryti nieko, o po to ateityje reikės tos santykius palikti, nusisukti ir išeiti. Kai ar nusibos, ar dar kitas atsiras. Nu, jeigu jums nebesmagu, neįdomu susitikinėti tenai, palaikyti ryšį, smagiai leisti laiką, nu, tai tada turite eiti iš tų santykių, ieškoti kažkokio tai kito ryšio. Atsigavimo įvykiai turi būti greitesni ir greitai pabaigti. Vat. Nuspręsti, padaryti sprendimą ir pabaigti tos santykius. O taip kortos rekomenduoja. Kadangi jos rekomenduoja greitinti sprendimą, tai aš turiu įtarimų, kad jeigu jūs tęstumėte tos santykius, kas žino, ar kas ten toliau būtų koks progresas. Nu, galima patikrinti dar kortomis, ar jeigu jūs šitų santykių neuždarytumėt ir toliau tikėtumėtės, kad juos galima kažkaip tai pakreipti, pakeisti. Pažiūrėsiu, ar yra šansų, kad vėliau tie santykiai gali kažkokie kitokie pasidaryti. Gerai, kas gali būti ten, jeigu tęstumėte santykius po 3 mėnesių, pusmečio, metų, jeigu tie santykiai toliau tęstusi? Kaip jie atrodytų, tie santykiai? Nu, jisai mąstytų ir apie kitas damas, jūs nebūtumėt vienintelė moteris. Mėgintų išsisaugoti visus kontaktus ir visus ryšius. Ir nieko nekeistų, savo statuso nekeistų. Ir suprantate, kaip kalbėtų, nu, lyg ir noriu jau šeimos, lyg ir noriu, bet nieko nekeičiu. Noriu, bet nekeičiu. Toliau jo jausmai ir pasikeičia. Ne, nepasikeičia, vėl yra kažkokios senos nuskirtos meilės, trikampiai neiškumai, vėl finansiniai klausimai, kurie jiems svarbus ir pasirinkimo reikalai. Gali būti, kad daugiau prisirišimo gali atsirasti, bet ir daugiau problemų ir, žinot, tokių ginčių, kurie per tą laiką jūs lydės. O tokie dalykai gali daugiau jūs rišti. Bet daugiau žinot, nu, tokie konfliktai ir nuoskaudos pradės kauptis. Ne tiek bus prisiminimų laimingų, kiek tų prisiminimų tokių gali būti nu, negatyvių. Jo planai dėl jūsų kokie gali būti. Nu, galvos skausmą rodo jam. Draugystė. Permainos. Jis norės permainų. Jam kažkas nebepatiks. Kas jam nebepatiks? Intimus santykiai ir, suprantate, manipuliacija per intimius santykius. Pabaiga, kas čia dar, lygis kitas. Čia jisai pats, jo statusas, pabaiga. Kas tą pabaigą čia padarys? Susitarimai. Susitarimų nebuvimas. Viskas aišku. Kadangi santykai vystysis taip, kaip jums nelabai tiks ir patiks, tai, suprantate, santykiai gaunasi taip, kad ritasi žemyn. Kaip tik sumažės seksualinis susidomėjimas ir aistra, santykiai visai nutrūks ir pasibaigs. Va taip. O daugiausiai iš jūsų pusės toks nepasitenkinimas ir priekaištai, kad jisai neprisima atsakomybės, kad jisai nieko rimto nekuria, kad jisai nedaro rykštingų žygių ir ženklų, tokių, nu va, susitarimų nėra.
Todėl mažėja aistros, mažėja norai ir kas iš to toliau, kuris čia lekia su ugninė lasda, sustingusi situacija, karminiai dalykai, konfliktai, pakibusi situacija, našta, sunkumas, atsiranda ir gudravimas, melagystės, dėl ko jis gali pradėti meluoti, kad jisai susirašinėja su kažkuom dar. Slėpti. Pradės slėpti ir tada išeis pabėgs. Tada atsiras aiškumas, kad jisai susirado vėl naujus kažkokius tai santykius. Ir jūs taip sugaišite laiką su to žmogumi. Kaip pas jūs, o jūs pas jūs tada būtų planai, iliuziniai, iliuziniai planai. Absoliučiai tai, kas jūsų galvoj nesipildytų. Nu, va, pavyzdžiui, jūs įsivaizduojate 100% kaip turėtų būti su to žmogumi, kaip jūs norėtumėte ateities su to žmogumi, tai maksimum nusipildyti galėtų 30%, o 70% būtų nusivylimo. Todėl, kad jūsų pats fantazija, va, dvi iliuzinės kortos ir jūs. Va, jūsų galvoje iliuzija. Jeigu jūs toliau tęsite santykius, jūs būsite, nu, tokia saviapgaulėje, kad kažkas gali išeiti jūsų pojūčiai. Per laiką pradėsite galvoti, gal reikės pažindinti su kitais vyriškiais iš vis. Su planai, ką daryti. Na, vėl išeiti, vėl tos pačios kortos. Konfliktas ir išėjimas, todėl, kad bus diskomfortas. Ar ateitis gali būti laiminga kartu? Nu, negali, tai gali būti pauzė, vat žmogus guli nieko nedaro. Tai laiko intervalas arba punktyriniai santykiai. Atvažiuoju, išvažiuoju. Nu, ir viskas. Va šitaip. Taip, kad jeigu norite tokių formatų, tai tokio patogu, draugaujam, susitinkam, nepatogu, nesusitinkam. Va tokiu neįpareigojančiu formatu draugauti su juo galite. Bet planuoti, kad jisai už jūs prisims atsakomybę, imsis rimtų veiksmų, kad jūs galite rimtai kartu gyventi, kad jūs galite ten susitarti dėl finansų skirstimo, kad jisai ten bus ištikimas, kad jisai atsisakys kitų moterų. Nu, tokių dalykų nebus. Nu, bus tam tikros ribos. Norite ribotai va taip draugauti, laiko praleidimui. Tai tvarkoj, o daugiau ne. Daugiau nereikėtų tikėtis. Ką jums reikėtų iš vis daryti tada? Seną schemą rodo. Nebekartoti savo kažkokių senų schemų. Eiti džiaugtis, linksminti su savo draugėmis, su kažkokiomis kompanijomis. Ir viskas. Nebeprisirišti prie kažkokių tai nebeprisirišti prie kažkokio konkretaus vyriškio. Tiesiog atsipalaiduoti, gyventi savo gyvenimą. Vat prie jo konkrečiai kortos nesiūlo prisirišti, todėl kad nieko nesigaus. Ar jums ieškoti naujų pažinčių? Taip, gudrauti originalius, žinoma, taip, bet gudriai ieškoti. Ne taip pat yra širdim, kad dabar sutikau ir vat ar su juo bus gyvenimas laimingas. Tai eiti atsipalaidavusi pasimatymus su vienu, antru, trečiu, rinktis, neskubėti, džiaugtis, neforsuoti. Toliau, ar sėkmingai pabaigsite mokslus ir klausite, galbūt kažkas trukdo. Ar sėkmingai darbė pabaigsit mokslus? Taip, žiūrėkit, iš karto mokslo darbo korta. Jūs privalote pabaigti, ne tik kad sėkmingai, jūs tiesiog privalote pabaigti, bet ir iš karto yra trukdžiai. Vat sustojimas toks, įklimpimas, ne pirmin, ne atgal. Žiūrėkime, kame čia yra reikalas. Sustojusi tokia situacija, daug reikalų vienu metu, ko nematote. Senos kažkokios tai istorijos emocinės, kurios susijusios su tradiciniam vertybėm, santokom, nusivylimais. Žodžiu, meskite emocijas į šoną, jos jums trukdo, jūs trukdo mokytis, trukdo kažko siekti. Žiūrėkite, jums tik tai gali asmeninis gyvenimas, asmeniniai santykiai ir emocijos trukdyti darbiniai atmosferai ir pabaigti mokslus. Mm.
Nu, puikiausiai jūs galite pabaigti ir vainikuota būti. Nu, žodžiu, imkitės mokslo ir meskit iš galvos šitas visas priklausomybės meiliams, emocijoms, santykiams. Asmeninis gyvenimas trukdo jums tobulėti. Taip, tiesiog supratimas apie asmeninį gyvenimą. Jūs galite atsipalaidavusi draugauti, bendrauti su kažkokiu tai vyriku, bet nereikia dramatizuoti, prie jo prisirišti ir pradėti galvoti, ar bus ten ilga laiminga ateitis su juo. Jums reikia koncentruotis į mokslą, darbą, finansus, o ne pažįstamų žmonės, vyrukus, apie kuriuos ten gerai nieko net nežinote. Tai va, esmė va tame, kas gali sutrukdyti ir kas stabdo. Bet jūs turite visas galimybes sėkmingai pabaigti mokslus. Dabar klausite dėl sūnaus, ką daryti, ar sūnui tęsti mokslus ar pradėti dirbti. Taigi patikrinsime. Pirmiausia, jeigu sūnus tęs mokslus, ką jis iš to turės? Ar gimimas laiko pratesimas? Kažkiek tai laiko praradimo, kas čia dar yra? Suvokia, ko nemato. Ko nemato, kad išsilavinimas yra gerai. Taip. Rodo ribotas linksmybės. Tačiau šansą. Kaip jis mato, jis nori kažkodėl tai gudrauti moksluose, galvoja, ai, biškai, truputėlį gal pasimokyčiau, kad labai nesimokyčiau, kaip kiti mato. Nu, mato išmintingą žmogų, kad jisai gali mokytis. Viltis ir baimės šeimos ir kuom viskas baigsis. Nežinau, jūsų įtaka, gal tai jūs norite, kad jisai mokytųsi, nes rodo jūsų įtaka. Ar sūnus pats nori mokytis? Nu, jisai pats nelabai nori mokytis. Toks jausmas susidarė, kad jūs labiau norite, kad jis mokytųsi, negu jisai pats. Dabar patikrinsime. Žodžiu, rodo, išsilavinimas gan gerai, neblogai ir duoda kažkokiu tai papildomų šansų. Dabar pažiūrėkime, jeigu jisai iš karto dirbtų, kaip kortos mato, kokie niuansai blogiau ar geriau tai būtų. Irgi neblogai. Žodžiu, bet koks, kol kas palaukite. Aha, čia konfliktas, ko nematot. Išėjimas iš darbo. Darbo pakeitimas. Nedirbtų ten amžinai. Rodo išėjimą, po kurio laiko. Ir tada informacijas, kažkai ieškojimas, žmonės, ateities planai ir sena istorija. Grįžti seną istoriją tada reikėtų. Kažkokie tai dokumentai, gal net mokslo. Jis savi mato. Ir baimės, kuom viskas baigtųsi. Žinot, dirbti, jeigu pradėtų, irgi blogai nebūtų, kažkiek padirbtų, po kiek laiko reikėtų iš ten išeiti ir tada jisai grįžtų į senas istorijas, gal net prie minties vėl mokytis arba pradėtų galvoti, kokias dar alternatyvos darbo būtų. Nes jeigu jūs, kaip sakote, jo darbas būtų vat šitas aktyvus vat tos sporto šakos žaidimas, tai kortos rodo, kad po kurio laiko jis iš ten išeitų ir po to grįžtų prie senų dalykų. Kokie teisingi dalykai? Tai jis turi dar pagalvoti, kokią alternatyvą jis vėliau turės, kai pabaigs vat šitą etapą. Kai jisai nebegalės dirbti šito darbo, ką jis darys po to. Ir ką jis galės padaryti be išsilavinimo. Arba jisai turės grįžti prie mokslo, arba jisai grįžti turės prie kažkokių tai kitų alternatyvų, kokį dar darbą jisai galėtų dirbti. Na, tarkim, bereikalingo įsilavinimo ar dar kažkaip. Tai va, šitame kontekste jis turi pagalvoti. Neblogai, gali eiti ir dirbti. Bet sakau, tai bus laikina, tam tikras laiko intervalas, po kurio jis turės žinoti, ką po to darys, kaip baigsis jo karjera šitam darbe, šitam etape. Ką jis darys po to. Tai jeigu jis turi atsakymus į tos klausimus, tada pirmin galima pradėti ir dirbti. Jeigu atsakymų nėra ir reikės grįžti atgal į mokslus, tai geriau kipti į mokslus jau dabar, nes irgi yra tam tikri šansai. Rodo išsimokslinimo šansai ir po to karjeros srityje jie gali būti reikalingi.
Toliau pažiūrėsiu jums, visas gyvenimo sferas, visas rytis, kaip kortos mato ir kokius patarimus duos ir kokius įspėjimus, kur sėkmės, kur nesėkmės. Metams laiko nuo dabar žiūrime, kokia jūs pati būsite per tuos metus. Jūs mat, iš kažkur išeisite, kažką paliksite. Ar tai santykius paliksite, ar tai vietą, ar darbą, ar dar kažką. Vat reikės skaudančią širdimi kažką mesti. Kažką mesti, bet jūs po to būsite laiminga, sėkminga moteris, orientuositės į save, į savo gerovę, savo pinigus, savo praktiškus kažkokius tai tokius dalykus. O dabar konkrečiai, kokie, kaip su finansais jums bus? Žiūrėkite, finansų norėsis daugiau. Finansų bus mažiau negu tikitės, bet jų bus. Jų užteks, bet ne visom svajonėm įgyvendinti. Finansų, kaip jūs kad įsivaizduojat, va tiek sutaupysiu, tą pirksiu, būtų tiek, ne. Jų bus, vos ne per pus mažiau finansų bus. Dėl kokių priežasčių? Nu, yra kažkokia, vat, kaip sakoma, X nežinomasis. Mėnulio kartą duoda tamsą, nekokią energiją ir emocinį nestabilumą. Žiūrėkite, jeigu jūs būsite emociškai nestabili ir padarysite kažkokius netinkamus planus, vat pastatysite ant emocijos, ar ne planus pastatysite, ai, gal pasiseksite. Arba jau kortos rodė jums, kad jeigu jūs nukrypsite į asmeninį gyvenimą ir emocijas, tai finansai kenties, darbas kenties, mokslai kenties. Tai vat per čia žiūrėkite, susitvarkykite šitą vietą, kad finansai pas jūs ateitų, nes jums finansams ateiti trukdo emocijos. Matėt, kaip jų vyruką, vat šitą žiūrėjom, kaip jis praktiškai, finansiškai viską žiūri, vat jums reikia taip žiūrėti. Dabar jūsų artima aplinka, informacija, artimi žmonės, palaikysit ryšį, viskas bus gerai, valdysit situaciją, lankysit juos, jie pas jūs atvažiuos, jūs pas juos ir taip toliau. Trumpos kelionės, kurios buvo, jos ir toliau tęsis, taigi artimoj aplinkoje informacijos apsikeitimas, viskas bus puikiai ir gerai. Dabar jūsų gyvenamoji vieta arba nekilnojamasis turtas. Ar tai jūs ten, kur gyvenate, yra ne jūsų nekilnojamasis turtas, nes yra mirties korta. Nes ten, kur gyvenate, toks jausmas, kad jūs negyvensite amžinai. Kažkada jūs bus pasikeitimo tame. Pasikeitimo dėl jūsų gyvenamosios vietos arba nekilnojamo turto. Taip, kas ten bus? Tai bus susijęs su kažkokia tai moterimi dar. Kažkoks galvos skausmas. Žiūrėkit, sekite informaciją, pasiūlymus ir kaimynus, ypatingai. Dabar, išlendavo tas vyrukas, su kuriuo jūs dabar bendraujate. Jeigu tas vyrukas kartais, va čia yra pasiūlymas, vyruko pasiūlymas ir po to galvos skausmas dėl kitos moters. Va čia susiformuoja tokia situacija. Jūs paminėjote, kad jūs vienas nuo kito toli gyvenate. Jeigu jis kartais pasiūlytų atsikrausti arčiau, arba jeigu jūs kartais pasiūlytumėte jam atsikraustyti pas save, tai būtų didelė klaida, todėl kad mūsų gyvenamąją vietą būtų viskas baigta, būtų problemos. Toliau, per metus nematau, kad jūs pirktumėte kažkokį tai nekilnojamąjį turtą. Bet tu atkreipkite dėmesį į sutartis, nuomos sutartis, jeigu nuomojat. Toliau dėl meilės reikalų. Kokie bus metai meilės reikalai? Nu, pasaulis jums po kojomis, žiūrėkite. Jūs galite, suprantate, kontaktų daug. Galite bendrauti su kita taučiais, su savo tautiečiais. Visokiausi rodo kontaktai. Tačiau vieni kontaktai pasibaigs, kiti prasidės. Ir priklausomybė velnės krenta tose kontaktuose. Ta korta gerai, šito nelabai, todėl kad jūs puolate prisirišti. Jau ne kartą kortos jūs įspėjo ir aš jau minėjau.
Nereikia susipažinus pult prisirišti prie žmogaus ir pradėti galvoti, kad su juo galbūt praleisite labai daug gyvenimo savo dalies, gal bus rimti santykiai, ten kažkas bus ir dar kažkas bus. Tai va čia yra dar kartą klaida, kur sakiau, jinai trukdo jums ir kitoms sritims ir finansams, va emocijos jums trukdo. Todėl jums reikia racionaliau žiūrėti į santykius, praktiškiau, racionaliau ir savanaudiškiau netgi. Tai va, o meilių bus prisirišimų, bus įsižiūrėjimų, bus norų mylėti, bus norų būti su žmogumu, aistrų bus, visko bus. Metų ratas, visko bus. Tai va, o jo lab, kad jūs jau prisirišus esate prie šito žmogaus, apie kurį klausėte. Tai čia truputėlį jums yra pavojus, kad jūs per greit pradedate galvoti, kad galbūt tai yra žmogus ilgesniam laikui. Toliau žiūrėsiu jūsų sveikatą, rutiną. O sveikata priklauso, vat jūs čia esat kalavijų karalienė, sveikata priklauso nuo jūsų pačios. Jūsų pačios sveikata priklausys nuo jūsų pačios elgesio ir jos priežiūros. Taigi, jūsų sveikata yra jūsų rankose. Toliau sutartys ir įsipareigojimai, kokie per šios metus, arba jų nebus, arba jų reikėtų vengti. Sutarčių ir įsipareigojimų, kažkokių parašų dėjimų, rimtų pirkimų, ten, suprantate, kur reikia įsipareigoti kuriam laikui, kokios nors ten paskolos, skolos. Nu, ypatingai atkreipkite dėmesį į sutartis, jeigu įmanoma, geriau jų vengti sutarčių. Nereikėtų. Nes netrodo, kad naudingų sutarčių jums būtų. Toliau tokia ekstremali vieta, kur transformacija. Ar bus kokia nors ekstremalių situacijų ir transformacijų. Nelabai ko bus, nes jūs nelabai priimsite ir gali būti toks melancholiški momentai, nuotaikų sviravimas ir vėl polimas į emocijas, kad aš nieko nenoriu, man niekas nesiseka, man ten, sakykime, dievai nepadeda, man viskas negerai. Va toks noras savęs gailėtis bus, atkorto rodo, ir tai yra negerai, nes jūs pražiopsote ir pražiopsosite kažkokius tai likimo šansus. Likimas, vat, kaip sako, visata duos jums taurį, bet jūs į ją nežiūrėsite. Jūs kažkodėl tai būsite susikoncentravusite į save ir neva jūsų nelaimingą gyvenimą, kur iš tikrųjų jūsų tam gyvenime tų nelaimių jokių čia nesimato, daugiau viskas yra per jūsų emocionalumą. Atidėkite emocijas į šoną ir jūs pamatysite, koks jūsų gyvenimas visai neprastas. Ir dar prie to jums likimas pasiūlys kažkokių tai dovanų, kurias jūs turėtumėt pamatyti. Nes kitų atvejų, pasinėrus į emocijas ir pradėjusi vėl savęs gailėtis, kaip jums viskas negerai, vėl tų likimo dovanų ir pasiūlymų naujų nepamatysite. Tai vat ir bus jums tada šita tokia situacija einanti į minusą. Pažiūrėkime taip, dvasinės vertybės, filosofija, religija, galbūt tolimos kelionės jūsų laukia, darbai jūsų laukia, labiau darbai negu tolimos kelionės ir viskas, kas susiję, sakykime, su dvasinėm vertybėm, tai vat, dievai jums duos įkvėpimo dirbti ir mokytis ir pinigus susidirbti ir praktiškiau viską žiūrėti. Toliau žiūrėsiu jūsų socialinį statusą, karjerą, reputaciją, ilgalaikius tikslus. Nu, čia labai ruosite. Maždaug viskas įsilaikys kaip yra. Karjeroje nekrisite, reputacija nepablogės. Ilgalaikiai tokie tikslai visokie reikės juose laviruoti. Socialinis statusas ir maždaug panašus laikysis. Taigi, atrodo, kad viskas yra balanse toje vietoje. Toliau patikrinsiu, kaip yra pas jūs su tolimesniais žmonėmis, netokiais artimais. Tai yra viešuma, tai yra socialinė visa terpė, bendruomenė, ten kaimynai, bendradarbiai, ten kažkokios, žinot, bendraminčių grupės žmonių. Gali būti susirašinėjimai, ryšio palaikymai, informacijos pasikeitimas. Daug kažkokių bendravimas. Bendravimo bus. Bendravimo bus ir jokių problemų tame nesimato.
Ir dar noriu pažiūrėti, va tokia paskutinė vieta, kur yra karminė vieta, kas jums trukdo. O kas jums trukdo, į ką reikia atkreipti dėmesį, kur, kame jūsų ribojimai yra, nu, dėl emocijos. Penkios taurės tai yra nusivylimas ir mėginimas žiūrėti būtinai tai, kas yra negerai. Matote, pavyzdžiui, čia yra išsipylusios, atvirtusios taurės ir žmogus nusiminęs, nusisukęs, žiūri būtinai tas išsipylusias taurės, ko jau neina sugražinti, kas yra blogai ir būtinai tik į jas žiūri. Žmogus yra nusisukęs nuo tų taurių, kurios pilnai stovi, viskas čia yra gerai, čia galima pasidžiaugti, galima pliusų rasti, galima ant to statyti ateitį, bet ne žmogus ant tiek pasinėręs į emocijas, visas juodas, rūškanas ir jisai nemato jokių šansų, kaip ir čia vat. Rodo jums, šansas bus duotas, jūs jo net nežiūrit, nenorit, atmetat, nes jums, nu, viską trukdo emocijas. O čia konkrečiai dar patikrinam, kas jums trukdo. Vat, jums trukdo emocinė būsena, negebėjimas susikoncentruoti vat, savo emocijose. Jeigu jūs galėtumėt jas suvaldyti ir viską racionaliau matyti, tai pas jūs, žinote, daug sėkmingiau būtų visose srityse ir netgi tame pačiame asmeninėme gyvenime. O dabar visiškai pabaigai pažiūrėsiu dar jums kortų patarimą. Gal kažko jūs nepaklausėt, gal aš kažko nepaklausiau. Pažiūrėsiu, ką kortos jums rekomenduoja, į ką labiausiai atkreipti dėmesį jums reikia. Ką jums labiausiai atkreipti dėmesį? Į vyruką arba į finansus? Žiūrėkit. Atkreipti dėmesį į tai, kam jūs esate nepasirengusi arba kur jums nesiderina kažkas. Kas dar jie čia nesidavo? Emocijos. Matot, vyrukas su pinigų praktiški dalykai, o čia yra taurė, jausmai. Tai jūs niekaip negalite suderinti emocijų su praktiniais dalykais ir vėl kortos jums tą patį. Jums reikėtų nusisukti nuo emocijų. Vat, už nugaro žmogų yra vanduo, reikia nusisukti nuo vandens, nuo emocijų. Ir tada šaltų protų, kalavijai šaltas protas, pamastyti. Jeigu jūs sugebėtumėt suvaldyti, arba sakykime taip, racionaliau, logiškiau, šalčiau apsvarstyti situaciją atmetus emocijas, tada žiūrėkite, jūsų intuicija stipriau veiktų. O, gal jums reikia netgi maginės pagalbos. Žiūrėkite, du magai krenta. The High Priestess tai yra kaip magas moteriškam asmenyje, o čia The Magician magas vyriškam asmenyje. Jums krenta kaip du magai. Gal jums reikia pamastyti apie kažkokį, gal, kažkokį ten ritualą, kuris padėtų jums kontroliuoti savo emocijas ir priimti teisingus šaltus sprendimus, teisingus pasirinkimus daryti. Gal jums kažkokią apsaugą reikia pasirūpinti, gal kokią amuleto, gal kažko, suprantate, kuris saugoti nuo kokio nors negatyvo ir neteisingų sprendimų. Nuo bereikalingo emocionavimo, kad galėtumėt susikoncentruoti į tuos dalykus, kur jums sektųsi ir po to visose srityse pradėtų lydėti sėkmė. Ar tai padėtų jums? Nu, taip, žiūrėkite, laimingą kortą rodo. Laimingą kortą. Jūs būtumėt kažkiek drąsesnė. Nebūtų taip lengva iškart nuo visko gintis, bet žinot, nuo ko sunkiausia būtų gintis. Supratimas, kad jums labai matau norisi asmeninio gyvenimo. Norite vyriškio, norite su juo kartu gyventi, norite tokių šeimininių rimtų santykių, įsipareigojimų, laimingos ateities. Va čia yra klaida, tas jūsų noras, jisai gadina visas sritis. Nu tada magija truputėlį padėtų gintis nuo to. Truputėlį, bet vat, jūsų esybė dar reikia laiko, kad jūs suvoktumėte, kad koncentracija turi būti jūsų ne ten. Koncentruokitės ne į dar kažkokį tai žmogų, kaip reiškia vyrą ir moterį, kaip neva santykių kūrimą. Koncentruokitės tik į save. Jūs turite būti ašis. Aplink jūs turi suktis gyvenimas, viskas. Tada jums viskas eisis.
kol jūs galvojate, kad kažkoks kitas žmogus ateis į jūsų gyvenimą ir jūs padarys laimingą, tai niekada jūs to nesulauksite. Imkite pati viską į rankas ir pirmin. Tada jums labai labai seksis. Jūs net pajusit iš karto. Taip pat baigdama, aš jūs apkabinu, mėla L, linkiu teisingų sprendimų ir pasirinkimų, linkiu sėkmės. Ir su jumis buvo kanalas Taro Akys.